Labas vakaras, sveiki atvykę į Panevėžio CIDA areną, kur Lietuvos krepšinio lygos mače susitinka, galima sakyti, kad lygios komandos, lygiai vertės, verta viena kitos. Žiūrėkime į tą turnyrinės lentelės situaciją. Kol kas Panevėžio Lietkabelis namie žaisianti ekipa užima 9-ąją vietą, 6 pergalės, 12 pralaimėjimų ir 33% pergalių, kai tuo tarpu Vilniaus Sakalai 11-oji pozicija, 14 laimėtų mūšių ir 13 patirtų nesėkmių, 24% pergalių, taigi abi komandos greta viena kitos, jeigu šiandien Sakalai išves pergalę, Lietkabelį ir Sakalus skirs vos vieną pergalę, na, o jeigu šiandien stipresnis bus Lietkabelis, jis iškovo 7-ąją pergalę ir priartės prie Kėdainių Nevėžio, kuris turi 8 laimėjimus, na ir priartės prie tų atkrintamųjų varžybų. 8 komandos pateks į ketvirtfinalį, na ir žinoma, 8-ąją vietą užėmusi komanda rungtyniaus, ko gero su Kauno Žalgirio ekipa, kuri kol kas laimėjusi visas 9 rungtynes, 100% pergalių. O 8-oje vietoje yra Kėdainių Nevėžis, 8 pergalės 10 pralaimėjimų, Lietkabelis pozicija žemiau 6-12. Ir, na, žiūrėkime ir Šiaulius, kurie yra 7-9 pergalės, 7 pralaimėjimai, tačiau galbūt šiauliečiai jau gali būti šiek tiek ramesni, nei tarkime Nevėžis ar Lietkabelis, tarp šių komandų ir vyksta ta pagrindinė kova dėl paskutinio kelialapio į atkrintamąsias varžybas. O dabar pirmosius taškus šiuose rungtynėse pelno Panevėžio Lietkabelis, tai daro 9-asis numeris Edgaras Ulanovas. Jis pradėjo rungtynės startiniame komandos 5-tuke, taip pat kaip ir 13-asis numeris Karolis Babkauskas, 49-asis dabar užtvarą statantis Mindaugas Kupšas, prasiveržimas ir 2 taškai, kuriuos pelno vėlgi Edgaras Ulanovas, Darius Griškenas, taip pat 5-tuke, 12-asis numeris ir dar vienas žaidėjas, kurio nepaminėjau, tai yra 35-asis Vaidotas Volkus. Sakalų komandos startinis 5-tukas, 30-asis numeris Žygimantas Šeštokas, 18-asis Aivaras Kiaušas, 7-asis Jokūbas Gintvainis, taip pat 15-asis Ignas Ramašauskas ir 12-asis Rolandas Matulis. Toks yra Sakalų komandos 5-tukas. Na ir beje, apie tą lygių varžovų dvikovą prieš rungtynę sakė ir Žydrūnas Valuckis, vyriausiasis Lietkabelio treneris, teikdamas, kad taip, aš manau, kad šiandien susitinka lygus varžovai. 6-0. Tokia pradžia. Pirmosios taškus pelnė ir Mindaugas Kupšas. Na, Lietkabelio žaidimas šiame sezone, ypač antrojoje sezono dalyje, dažniausiai yra grįstas per Mindaugą Kupšą. Aukštą krepšininką, bene aukščiausią Lietuvos krepšinio lygoje. Jo ūgis yra 2,17 m, 2,16 m. Ir Mindaugas Kupšas nusileidžiantis centimetrų vieninteliam berods Lietuvos krepšinio lygoje Ovidijų Galdikų iš Šiaulių komandos. Šiame sezone tikrai įspindi ir yra pagrindinis komandos vidurio polėjas. Na, pagrindinis komandos ramstis ir puolant varžovų krepšį ir ginantis dar du Mindaugo Kupšio taškai. Po 4 surinko jis ir Edgaras Ulanovas, jaunoji gvardija, kuri galima sakyti yra paskolinta iš Kauno Žalgirio komandos. Tokių krepšininkų yra ir daugiau. Lietkabelyje yra tas pats Kasparas Vecvageras, Edgaras Ulanovas, Tauras Jogėla ir Mindaugas Kupšas. Buvo jų ir daugiau, tačiau kai kurie jau paliko komandą. Daug permainų šiandien šiame sezone buvo Lietkabelyje, nebėra Arno Butkevičiaus persikėlusio į Klaipėdos Neptūną, jis buvo vienas komandos lyderių, nebėra ir Adomo Drungilo, taip pat krepšininko, kuris buvo pasiskolintas iš Kauno Žalgirio. O Romaldas Petronis, tai žinodamas, sakė, kad abi komandos šiame sezone yra labai panašios, sezono pradėjo tikrai neblogomis sudėtimis ir galėjo pretenduoti į aukštesnės vietas. Iš 3 taškų zonos metą, tačiau nepataiko Jokūbas Gintvainis. Paskutinė atakai skirto laiko sekundę metė jis, Edgaras Ulanovas iki pat galo ir pražanga Žygimantui Šeštokui. Taigi kalbėjo Romaldas Petronis, kad abi komandos yra panašios ir nuo pat sezono pradžios nukraujavusi ekipa. Neblogas sudėti turėjusi, tačiau keli patyrę žaidėjai, kaip ir mus paliko, taigi ekipos tikrai yra panašios ir Lietkabelis kelia ambicingus tikslus kovoti dėl vietos pirmajame ketvirtuke, tai tikrai buvo atrodo įmanoma pagal ekipos sudėti. Teko prieš sezoną kalbėti su Gintaru Leonavičiumi, buvusiu komandos vyriausiųjų treneriu ir jis teigia, kad tikrai atrodo sudėtis, kad yra nebloga ir kiek patyrę žaidėjai, tiek jauni buvo toks patyrusių jaunų žaidėjų lydinys.
Ir metimas nepataiko dabar Mindaugas Kupšas. Na, iš tų patyrusių žaidėjų komandą paliko ir Martynas Andriukaitis, taip pat ir Vidas Ginevičius, Kasparas Ciprusas. Šie krepšininkai tikrai buvo vieni komandos lyderių Lietkabelio ekipoje, tačiau galiausiai teko su jais atsisveikinti. Patirties dabar jau trūksta Lietkabelyje ir vyriausias krepšininkas likęs ekipoje yra 28 metų Darius Griškenas. Visi kiti krepšininkai yra jaunesni, yra netgi 17-metis Lukas Aukštikalnis ar 18-metis Žygimantas Šimonis. Aukštikalnis šiandien aikštėje nepasirodys, jis be sportinės aprangos. Kojos traumą yra patyręs jaunasis, na taip pat krepšininkas, kuris atstovavo Žalgirio komandai Eurolygos jaunių turnyre, kuris vyko Šiaulių arenoje. 8-6, 4 taškus Sakalams pelnė Aivaras Kiaušas, 2 pridėjo Žygimantas Šeštokas, o Vaidoto Volkaus metimas taiklus. Ir rungtynių arbitrai rodė, kad įskaityti 2 taškai, Volkaus pelno pirmosios 2 taškus. Antanas Ramanauskas, Linas Masulis ir Danielius Banzevičius teisėjauja šioms rungtynėms. Rimas Vitkus yra rungtynių komisaras. Perdavimas Ignui Ramašauskui. Ramašauskas vidurio polėjo pozicijoje, metimas netiklus, atkovoja kamuolį Aivaras Kiaušas, jo perdavimas ir Ramašausko dėjimas iš viršaus. Aivaras Kiaušas yra pirmas pagal atkovotus kamuolius Sakalų ekipoje ir Lietuvos krepšinio lygoje taip pat pagal šią statistiką užima neblogą poziciją. Graži dabar buvo ši Sakalų ataka. Galiausiai vėl Sakalai su kamuoliu, o Aivaras Kiaušas 8 pagal atkovotus kamuolius Lietuvos krepšinio lygoje po 5.99 kamuolį atkovojo per rungtynes Aivaras Kiaušas per 17 mačų. Netiklus tolimas Karlio Babkausko metimas, atkovojo kamuolį dabar jau vėl Aivaras Kiaušas ir nuo pat rungtynių pradžios renkasi kamuolius gana sparčiai Aivaras. Jo sąskaitoje antrasis atkovotas kamuolys, kol kas pagal šią statistiką 4-3 priekyje Vilniaus Sakalai. Ir vėl atrodo Aivaro Kiaušo 2 taškai, jo sąskaitoje jau 6. Vienas komandos lyderių šiame sezone yra Aivaras Kiaušas, ne tik pagal atkovotus kamuolius, tačiau apskritai ir pagal nepelnomus taškus, nors lyderiai yra tie, kurie šiame sezone jau neberungtyniauja Sakalų ekipoje. Pagal statistiką pirmas Nevaldas Baniulis žaidęs 5 rungtynes ir vidutiniškai pelnydavęs po 13,4 taško. Antras yra Justas Sinica, kuris dabar jau atstovauja Pasvalio pieno žvaigždėms po 12,9. Trečias Petras Baločka, taip pat nebeatstovaujantis ekipai, po 12,5 taško. Po to Tomas Černieckis, dabar jau jis gina Kėdainių Nevėžio garbė, Černieckis vidutiniškai rinkdavo po 11 taškų, Paulius Dambrauskas po 10,3. Ir šis žaidėjas patyręs traumą ir šiame sezone daugiau neberungtyniaus. O po to iš žaidžiančių krepšininkų būtent Aivaras Kiaušas yra kitas pagal taškus. Jis vidutiniškai po 8,5 įmeta ir žiūrint į Sakalų komandą, tai yra 6 rezultatas. Na, tikrai ne pats geriausias ir tie 8,5 taško tikrai nėra daug, tačiau žiūrint į Sakalų komandą, jis yra būtent rezultatyviausias. Prie baudų metimų linijos Karolis Babkauskas, galimybė išvesti Lietkabelį į priekį, dabar pavyksta tai padaryti Karolį. Pirmasis taškas, jis tampa 5 krepšininkų Lietkabelyje pelniusių taškus, po 2 turi ne tik. Jis pataikęs antrąją baudą, taip pat ir Darius Griškenas, kuris dabar yra komandos kapitonas. Vaidotas Volkus turi 2 taškus, po 4 turi Edgaras Ulanovas ir Mindaugas Kupšas. Na, žinoma, nepaminėjau dar vieną patyrusią svarbaus krepšininko Gyčio Sirutavičiaus, kuris pradėjo sezoną Lietkabelyje, tačiau žaidė nedaug. Šioje ekipoje iš 3 taškų zonas pataiko Žygimantas Šeštokas, pelnydamas 5 tašką. Kol kas panašu, jog 3 renka taškus Sakalai, 6 pelnė Kiaušas, 5 Šeštokas ir 2 pridėjo Ignas Ramašauskas. Atkovoja kamuolį Sakalai. Jokubas Gintvainis, tikrai solidų įspūdį palieka Jokubas Gintvainis į žaidėjo poziciją. Daug rezultatyvių perdavimų, nedaug klaidų. Nepaisant to, kad jaunas yra šis krepšininkas, tačiau jo pasitikė Romualdas Petronis. Ir jis yra nebijotinas pagrindinius komandos į žaidėjas. Jokubas Gintvainis yra 18-metis krepšininkas, 1,91 cm ūgio žaidėjo pozicijoje. Rungtyniauja jis, gali žaisti ir antruoju numeriu. Kiaušas gražina kamuolį žaidimą, Rolandas Matulis stato užtvarą ir Matulį prieš rungtynes pagyrė. Žydrūnas Valuckis, Lietkabelio vyriausiasis treneris, sakydamas, kad
Nu, Matulis yra tas savotiškas geras generolas, kuris užveda visą kolektyvą. 14-18 po taiklaus tolimo šeštoko metimo, nepaisant to, kad rungtynių pradžia buvo sausa, kabutėse, kurią pradėjo Lietkabelis, berods 8-0 ar 6-0 rezultatas buvo, o dabar jau priekyje yra Sakalų krepšininkai. Mindaugas Kupšas mažina atsilikimą, pelnydamas dar 2 taškus, 6 jo sąskaitoje. Jokūbas Kintvainis perdavimas į baudos aikštelę ir čia atrodo, kad kamuolio nesugauna Ignas Ramašauskas, nesuprato dabar vienas kito Jokūbas Gintvainis ir Ignas Ramašauskas, na krepšinėje ta bene svarbiausia šis įžaidėjas ir vidurio polėjas. Pražanga dabar Jokūbui Gintvainiui, stabdančiam Kasparą Vecvagarą. Vienintelį legionierių apskritoje žiūrint į abi komandas. Vien lietuviai sverčiasi beveik abi ekipos, Kasparas Vecvagaras taip pat yra Kauno Žalgirio augdytinis, jeigu galima pasakyti taip, Kauno Žalgirio Sabonio mokyklos komandoje ilgai rungtyniavo nacionalinėje krepšinio lygoje, o šiame sezone debiutuoja Lietuvos krepšinio lygoje, debiutavo vasarą ir Latvijos rinktinėje. Ir Kasparas Vecvagaras pataiko antrąją baudą, pirmoji netiksli, vienas taškas Vecvagaro sąskaitoje, 17-18, tas vienas taškas ir skiria komandas Edvinas Jezukevičius. Netrukus pasirodys aikštėje, Jezukevičius sezoną pradėjo būtent Sakalų ekipoje, dabar jau prieš savo buvusios komandos draugus rungtyniaus Edvinas. Kai prasidėjo tos finansinės problemos, nors realiai tos finansinės problemos vyksta ir dabar, ir net ne kai prasidėjo, nuo pat sezono pradžios finansinių problemų turi Vilniaus Sakalai, kaip sakė Romaldas Petronis anksčiau, kad iš vis Sakalai šiame sezone negavo dar ne vieno atlyginimo, buvo tik trupiniai. Tačiau Romaldas Petronis ir kai kurie jo auklėtiniai ekipos nepalieka, na, tarkime, Jokūbas Gintvainis po rungtynių Šiauliuose, kai pelnė berods daugiau kaip 20 taškų ir buvo neabijotinas komandos lyderis, sakė, jog tiesiog man atlyginimo šiuo metu nėra svarbu, man dabar svarbiau rungtyniauti. Ir tikrai tokios pamokos jauniems krepšininkams yra svarbios. O tų jaunų krepšininkų Sakaluose yra daug. Lukas Kazlauskas 21 metai, Ignas Ramašauskas 20, Denisas Kristininas 18. Edvinas Šeškus patyrės traumą ir šiame sezone nebepasirodys. 18 metų jam buvo taip pat, Saulius Kulvietis 22. Lukas Kvadravičius tik 15 metų, Jokūbas Gintvainis 18 ir Paulius Dambrauskas 21 metai, jis taip pat šiame sezone neberungtyniaus. Iš tų vyresnių krepšininkų, be jokios abejonės, Rolandas Matulis 39 metai jam, 32 yra Aivarui Kiaušui. Žygimantas Šeštokas krepšininkas, kuriam 26. Ir būtent Žygimantas Šeštokas dabar pelno taškus ir tampa pirmuoju krepšininku šiame mače, įmetusiu 2 ženklį taškų skaičių. Žygimantas Šeštokas pelnės 10 taškų, o baudos aikštelėje bando atsidengti dabar Darius Griškėnas, gauna kamuolį, rezultatyvus perdavimas Edvinui Jezukevičiui ir 2 taškai Dariui Griškėnui. Šis 2 taškis išveda aikštės šeimininkus į priekį 21-20. Netrukus aikštėje turėtų pasirodyti Lukas Kazlauskas, greičiausiai keis gynėjų grandies krepšininką. Jokūbas Gintvainis dažnai rungtyniauja, ko ne visas rungtynės, labai daug. Galbūt Žygimantas Šeštokas bus keičiamas, nors Lukas Kazlauskas yra krepšininkas, kuris gali rungtyniauti ir įžaidėjo, ir atakuojančio gynėjo poziciją. Kasparas Vecvagaras pelno taškus, pirmosius taškus į žaidimo. 3 jo sąskaitoje, 23-22. Pirmauja jau Panevėžio Lietkabelis. Tai viena, tai kita ekipa įsiveržia į priekį, tačiau pirmauja labai trumpai, kol galiausiai varžovai pasivėja ir aplenkia savo oponentus. Ir čia koks prasiveržimas, Aivaras Kiaušas lenda po krepčių, pražanga prieš jį. Ir stos prie baudų metimų linijos. Vilniaus Sakalų krepšininkas, 2 baudos. Šiame sezone Aivaras Kiaušas baudas meta ne taip taikliai, 26 iš 42, apskaita Aivaras Kiaušas niekada nepasižymėjo didelėmis snaiperio savybėmis. Galima sakyti, neturi tos labai taiklios rankos, jo pranašumas ir atletiškumas. Taip pat galbūt, žinoma, pagrindinė. Jo stiprybė yra gynyba. Netgi Vilniaus Lietuvos ryto komandoje, kai žaidė Aivaras Kiaušas, garsėdavo gynybiniais sugebėjimais ir jam kartais netgi patikėdavo svarbiausius varžovų krepšininkus. Na, ypatingai Lenkijoje būdavo būtent taip, Aivaras Kiaušas medžiodavo
varžovų lyderius. Šį kartą pataiko abi baudas. Sakalų ekipos krepšininkas ir išveda vėlgi vilniečius į priekį 24-23. Mindaugas Kupšas atstato tai, kas neseniai buvo. Vieno taško persvarą turi Lietkabelis. 8 taškai Mindaugo Kupšo sąskaitoje, kaip ir sakė Žydrūnas Valuckis, kad mūsų žaidimas kaip ir pastaruoju metu. Bandysime rungtyniauti per Mindaugo Kupšą, o jam atsisėdus ant atsarginių žaidėjų suolo. Bandysime žaisti šiek tiek greičiau. Pirmosios minutės pertraukėlė šiame mače prašo vienos komandos vyriausiasis treneris ir šį kartą yra Romualdas Petronis. Vilniaus Sakalai prašo minutės poilsiui. Vienuolika sekundžių ir 0:07 lieka iki pirmojo kelnio pabaigos. Vilniaus Sakalai turi kamuolį ir žiūrėsime, kokį derinį spėjo nubražyti Romualdas Petronis. Žygimantas Šeštokas gražina kamuolį į žaidimą, šalia yra Ignas Ramašauskas, kuriam siūstas kamuolys ir Žygimantas Šeštoko metimas netaiklus. Atkovoja kamuolį Lietkabelis ir jau nebelabai ką suspėja, iš toli dar labai toli atakuoja. Komandos kapitonas Darius Griškenas, tolimas metimas netaiklus. Viskas pertrauka, po kurios grįšime į Panevėžio Cido areną. 2 minučių pertraukėlę. Po pirmųjų 10 žaidimo minučių 25-24 priekyje Panevėžio Lietkabelis tropus pranašumas, tačiau vis dėlto vieno taško persvarą aikštėje šeimininkai turi, kurie šiandien turi ir savų argumentų. Vienintelės šių komandų rungtynės šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone vyko gruodžio 8-ąją. Ir tada Vilniuje Sakalai savo oponentus sutriuškino 74-52, netgi 22 taškų skirtumų, nors Sakalai užima žemesnę poziciją. Ir prieš rungtynės Žydrūnas Valuckis sakė, kad būtinai bandysime iškovoti šiandien pasiekti revanšą. Tada Sakalų komandoje rezultatyviausiai žaidė būtent Baniulis, kurio nebėra, ekipoje 25 taškai, 11 atkovotų kamuolių, 12 pridėjo Justas Sinica, 11 Edvinas Jezukevičius ir taip pat 11 Aivaras Kiaušas. Lietkabelio ekipoje išsiskyrė po 12 taškų surinkė Vidas Ginevičius ir Arnas Butkevičius. Šių dviejų krepšininkų nebėra, 10 taškų pelnė Karlis Babkauskas. Nebėra, žinoma, Vilniaus Panevėžio Lietkabelio komandoje Vidas Ginevičius dabar Minsko Cmoki ekipoje, kuri, žinoma, atstovauja Baltarusiją. Na ir Arnas Butkevičius persikėlė į Klaipėdos Neptūną. Karolis Babkauskas prie 3 taškų zonos, Tauras Jogėla. Taip pat pasirodo aikštėje Jogėlos prasiveršimas, drąsus raidas ir pirmieji taškai. Vos įžengus į aikštę 27-24 jauniems krepšininkams, žinoma, tokie 2 taškai yra labai svarbus. Prideda pasitikėjimo savo jėgomis ir parodo, kad tikrai gali šiandien kovoti su varžovais. Dabar Tauras Jogėla žais antruoju numeriu atakuojančio gynėjo vietoje. Lengvasis krašto puolėjas Edgaras Ulanovas. Nors Jogėlos pozicija dažniausiai būdavo
lengvasis krašto polėjas, vis dėlto dabar jis netakuojantysis gynėjas, nes po krepšių šį kartą Edvinas Jezukevičius vidurio polėjo vietoje ir Vaidotas Valkus sunkusis krašto polėjas, dabar būtent Valkus su kamuliu perdavimas po krepšių ir Edvinas Jezukevičius pelno taškus 29-26. Ir perina į varžovų aikštės pusę. Lukas Kazlauskas, Vilniaus Sakalų komandos įžaidėjas, stato užtvarą Rolandas Matulis. Sudėtingas dabar Sauliaus Kulviečio metimas, netaiklus, Matulis atkovoja kamuolį ir šio krepšininko dar du taškai. Ne, vis dėlto atrodo, tai yra pirmieji Rolando Matulio taškai. 28-29 prasiveržimas ir nepataiko dabar Tauras Jogėla. Drąsiai žaidžia žengęs į aikštę. O po to jau pražanga stabdant greitą varžovų išpolį. Mindaugas Kupšas netrukus grįš į aikštę, keičia Edviną Jezukevičių. Šį kartą prasižengia Karlis Babkauskas. Pirmoji pražanga jam. Kupšas taip pat yra nubaustas vieną kartą. Kasparas Vatsvagaras jau turi dvi nuobaudas. Vilniaus Sakalų gretose po du kartus nubausti Jokubas Gintvainis ir Žygimantas Šeštokas atkovoja. Kamuolį dabar Panevėžio Lietkabelis. Karlis Babkauskas meta iš trijų taškų zonos ir metimas taiklus. 32-28. Keturiais taškais dabar pirmauja Panevėžio Lietkabelis ir Lukas Kazlauskas. Vienas prieš vieną rungtyniauja prieš Karlį Babkauską, tačiau aštrinti šios atakos nesiryšta. Metimas, kurį atlieka dabar Aivaras Kiaušas, veržiasi į baudos aikštelę ir nepataiko dabar Sakalų komandos lyderis. Koja kamuolį liečia vienas Lietkabelio žaidėjų. Netrukus Jokubas Gintvainis keis savo komandos draugą. Grįžta į aikštę pagrindinių Sakalų komandos įžaidėjų. Žygimantas Šeštokas sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolą. Ir Karlis Babkauskas. Vienas prieš vieną dabar su Luku Kazlausku. Perdavimas Taurui Jogėlai. Jogėla taip pat centruoja žaisdamas prieš žemesnį Jokubą Gintvainį ir labai lengvai Gintvainio gynybą įveikia Tauras Jogėla. Padarė dabar viską kaip patyręs krepšininkas Tauras Jogėla. Savo ekipui pelnydamas ketvirtąjį tašką ir beveik visi krepšininkai pasižymėjo Lietkabelio ekipoje, skyrus vienintelį Žygimantą Šimonį krepšininką, kuris šiandien nepasirodė aikštėje. Žygimantas Šimonis dar yra jaunas žaidėjas, 18 metus krepšininkas. Nors paskutinėse rungtynėse su Pasvalio Pieno žvaigždėmis Žygimantas Šimonis gavo laiko aikštėje ir pasirodė joje. Babkauskas. Babkausko metimas taiklus, dabar Karlis Babkauskas. 36-28 ir matydamas, kad po truputį Lietkabelis bando atitolti minutės pertraukėlės, prašo Romualdas Petronis. Romualdas Petronis išnaudojo jau dvi minutės per traukėlės pirmoje mačio dalyje, beje Romualdas Petronis yra treneris, kuris savo karjeros metu, kai buvo krepšininkas, žaidė Panevėžio Lietkabelio komandoje iš Ukmergės kilęs strategas, po to įleidė šaknis Kaune, treniravęs daugelį dabartinių krepšinio talentų, bent jau
Tokius galima pavadinti Joną Mačiulį, taip pat Orlando Lievą, Gediminą Petrauską. O dabar stovi prie Vilniaus Sakalų komandos vairą, nors daugelį metų treniravo ne Lietuvos ekipas ir tik šį sezoną sugrįžo į Lietuvą. Iš trijų taškų zonos meta ir netaikliai tritaškį sviedžia dabar Vaidotas Volkus ir spaudimas, kurį naudoja Lietkabelis, pražanga prieš Gintvainį, Gintvainis susiemęs už nosies. Galbūt keitimo prieiks, netrodo, kad Gintvainis galės rungtyniauti, o keitimas atliekamas Lietkabelio ekipoje. Vaidotas Volkus prasižengęs pirmąjį kartą, sėdęs ant atsarginių žaidėjų suolo, vietoje jo Darius Griškėnas. Dabar, žinoma, perstatymų bus, spėčiau, kad sunkiojo krašto polėjo pozicijoje rungtyniaus Edgaras Ulanovas. Lengvasis krašto polėjas Darius Griškėnas, Tauras Jogėla lieka antrų numerių. Įžaidėjas Karlis Babkauskas, o vidurio polėjas Mindaugas Kupšas. Toks yra Lietkabelio komandos penketukas. Jokubas Gintvainis 10 sekundžių lieka iki Vilniaus Sakalų komandai skirtų sekundžių pabaigos. Ir perdavimas į baudos aikštelę. Čia Saulius Kulvietis meta ir nepataiko dabar Sakalų krepšininkas. 36-30 priekyje Panevėžio Lietkabelis. Karlis Babkausas veržiasi po krepšių. Perdavimas komandos draugui ir dėjimas iš viršaus. Tauras Jogėla rezultatyvus. Perdavimas dabar Karliui Babkauskui. Tauras Jogėla savo ekipai pelno 6-ąjį tašką. O tuo tarpu Karlis Babkauskas atlieka antrąjį rezultatyvų perdavimą. Jis yra pagal šią statistiką geriausias kol kas Panevėžio Lietkabelio ekipoje. Po vieną atliko Jezukevičius, Griškėnas ir Vaidotas Volkus. Iš viso 5 rezultatyvūs perdavimai yra Lietkabelio komandos sąskaitoje. Vilniaus Sakalai atliko dabar jau 6 rezultatyvūs perdavimus ir įdomu, kad po 3. 2 krepšininkai, tai Jokubas Gintvainis ir Aivaras Kiaušas Gintvainiui, tai atrodo lyg ir turėtų būti įprasta, jis rungtyniauja į žaidėjo poziciją, Aivaras Kiaušas 3-4 numeris ir šiame sezone rungtyniaujantis dažniau sunkuoja krašto polėjo, tačiau 3 rezultatyvus perdama, tai kaip jam yra labai geras rezultatas. Minutės 40 sekundžių iki antrojo ketvirčio pabaigos prie baudų metimų linijos Jokubas Gintvainis. Vilniaus Sakalų komandos įžaidėjas ir nepataiko pirmosios baudos Gintvainis. Šiame sezone Vilniaus Sakalų krepšininkas baudas metė gana taikliai 20 iš 32. Antrąją baudą Gintvainis pataiko ir šiandien Jokubas apskritai pelno pirmąjį tašką. Iki tol prametė 2 dvitaškius, 1 tritaškį ir dabar pataikė 1 baudą iš 2, iš 3 taškų zonos Karlis Babkauskas. Na, šis krepšininkas pataikyti gali, tą patį sakė ir Žydrūnas Valuckis. Po rungtynių su Pasvalio pieno žvaigždėmis šiandien Babkausko sąskaitoje 10 taškų, o aukštai pašokęs Aivaras Kiaušas atkovojo kamalį, na, krepšininkas šokinėti galintis tikrai labai aukštai. Daugkartinis Lietuvos krepšinio lygos oro karaliaus konkurso dalyvis. Jeigu neklistų, netgi buvęs ir nugalėtojų. Ir netgi idėjas prasimetęs kamuolį tarp kojų ore. Darius Griškėnas.
Edgaras Ulanovas prie trijų taškų zonos, Taurui Jogėlai 8 sekundės lieka iki takį skirto laiko pabaigos. Karlis Babkauskas lenda į baudos aikštelę, perdavimas Mindaugui Kupšui, metimas netaiklus, Vilniaus Sakalai atkovojo kamuolį, tačiau per stiprus dabar perdamas Jokūbui Gintvainiui, kurį atliko Rolandas Matulis. Gintvainis šiaip netaip kamuolį suvaldo. Greita Sakalų ataka baigėsi netaikliu metimu, Ignis Ramašauskas pasirengęs grįžti į aikštę. Galbūt bus keičiamas Rolandas Matulis arba kuris nors kitas Sakalų komandos priekinės linijos krepšininkas, na, o tas kitas yra tik tais Aivaras Kiaušas. Ne, šį kart keičiamas su Lukas Kazlauskas, taigi vidurio polėjas dabar bus Ignas Ramašauskas, sunkusis krašto polėjas Rolandas Matulis, o Aivaras Kiaušas stumėsi į lengvojo krašto polėjo vietą, na, ši vieta jam yra įprastesnė, bent jau visos karjeros metu rungtyniauja Aivaras Kiaušas būtent šioje pozicijoje, na, ir pagal ūgį Aivaras Kiaušas tinka labiausiai šiai vietai. Aivaras Kiaušas yra krepšininkas, kurio ūgis 1,99 cm. 41-34, štai taip, 7 taškų pranašumą jau įgijo Panevėžio Lietkabelis nejučiamis, tačiau pavyko nutolti bent jau šiek tiek aikštės šeimininkams. Rolandas Matulis, jeigu gauna kamuolį Matulis toje vietoje, tai tikrai būna pavojinga, šį kart Rolando metimas netaiklus. 7 sekundės buvo likusios iki atakai, skirto laiko pabaigos, per kairę dabar bando verštis Darius Griškenas, nepataiko, po to atkavoja kamuolį Ignas Ramašauskas. 2 minutės su puse lieka iki antrojo kelnio pabaigos, Gintvainis, Matulis ir perdavimas Ignui Ramašauskui, 1-1 dabar su Mindaugu Kupšu, Kupšas galbūt patirties daugiau turi, taip pat tos masės taip pat yra daugiau užsiauginės, kuri reikalinga vidurio polėjui. Jokūbas Gintvainis, gražus reidas, tačiau metimas netaiklus. 3-2 dabar puola Lietkabelis. Ir iš 3 taškų zonos Karlis Babkauskas. 44-34 ir jau 2-ženklių pranašumą turi Panevėžio Lietkabelis. O kalbant apie Mindaugą Kupšą, šio krepšininko ūgis, kaip ir minėjau, yra 2,16 m. Tuo tarpu Ignas Ramašauskis yra 2,11 m ūgio vidurio polės. 5 sekundės lieka, iki atakai skirto laiko pabaigos, Aivaras Kiaušas iš labai toli ir netaikliai. Atkovoja kamuolį Jokūbas Gintvainis, parodęs pavyzdį savo ekipos draugams. Kaipgi reikia kovoti su Panevėžio Lietkabeliu, Jokūbui Gintvainiui tai yra pirmasis atkovotas kamuolys. 1-3 rezultatyvus perdavimai pagrindinio Sakalų komandos įžaidėjo sąskaitoje. 1:20 lieka iki antrojo kelnio pabaigos. Mindaugui Kupšui fiksuojama antroji pražanga. 2 pražangas turi ir Kasparas Vecvagaras. 4. Pražanga Lietkabeliui šiame kelnie, kai tuo tarpu Sakalai turi vos 1 pražangą. Matulis iš 3 taškų zonos nuo lentos. Metimas netaiklus ir atkavoja kamuolį Lietkabelis. 3-1 dabar. Prašysi perdavimas į kairę, kur buvo Karlis Babkauskas, šiandien pataikyti tikrai galintis, vis dėlto perdavimo negavo. Babkauskas šiandien iš toli atakuoja tikrai sėkmingai, 3 metimai iš 4 ir tai yra visi 3 taiklus Lietkabelio tritaškai. 1 prametė Edgaras Ulanovas, tiek pat Darius Griškenas ir 2 kartus netaikliai metė Vaidotas Volkus. Kasparas Vecvagaras grįžo į aikštę. Dabar abu žaidėjai aikštėje ir Karlis Babkauskas ir Vecvagaras. Babkauskas atakuojančio gynėjo vietoje, o Mindaugas Kupšas pelno 10. tašką ir yra 2. krepšininkas Lietkabelyje. Šiandien pelnės 2 ženklių taškų skaičių, 13 yra surinkęs Karlis Babkauskas, 10 Mindaugas Kupšas netaiklus. Dabar Žygimanto 6. metimas atkovoja kamuolį Panevėžio Lietkabelis ir galės laikyti kamuolį iki pat antrojo kelnio pabaigos. Panevėžiečiai iki tos pabaigos lieka 5 sekundės. Karlis Babkauskas prieš Aivarą Kiaušą, kuris puikiai gynasi. Babkauskas atsipalaiduoja nuo varžovo, metą ir nepataiko. Viskas baigėsi pirmoji mačio dalis, 46-36, kol kas 2-ženklį pranašumą turi Lietkabelis, siekiantis revanšo prieš Vilniaus Sakalus, tačiau Sakalai tikrai šiame mače dar nekapituliuoja ir žiūrėsime, kaipgi viskas vyks po pertraukos.
Sveiki sugrįžę į Panevėžio Cido areną, kur po pirmųjų dviejų kėlinių 46-36 priekyje aikštės šeimininkai Panevėžio Lietkabelio krepšininkai šiandien priimantis Vilniaus Sakalus, tai yra Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Jie, žinoma, galite stebėti per sportotv.lt, o kita dvikova 18-30 prasidėjo Kaune, kur Kauno LSU Baltai priimo Šiaulių krepšininkus. Dar viena transliacija yra iš Marijampolės. Ten jau Marijampolės Sūduva Mantinga rungtyniauja su Kauno Aistėmis LSU. Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynės. Taigi daug krepšinio šiandien per sportotv.lt. Daug pasirinkimo jums ir, žinoma, galimybių stebėti tas rungtynės, kurios jums yra įdomiausios. Jeigu įdomiausios šios, iš karto sakau, kaipgi viskas buvo per pirmosius du kėlinius čia. Vilniaus Sakalai nesėkmingai pradėjo rungtynės, atsiliko bene 0-8, jeigu neklystu, ar 0-6. Labai sėkmingai pradėjo šį mačą Panevėžio Lietkabelis, tačiau vėliau Sakalai perėmė iniciatyvą, įsiveržė į priekį, po to prasidėjo kova taškas į tašką. Tai viena, tai kita komanda įsiverždavo į priekį, kol galiausiai perėmė iniciatyvą Lietkabelis ir baigė kelinį spurtų. Ir po to spurto įgijo 10 taškų pranašumo, kuris ir išsilaikė iki pat kelinio pabaigos. Nors tas pranašumas ir buvo įgytas bene paskutinėmis antrojo kelinio minutėmis. Kalbu apie tą dviženklį pranašumą. Na, dabar po pertraukos Vilniaus Sakalai sumažina deficitą. Sakalai pradėjo antrąją mačo dalį tokiu penketuku. Evras Kiaušas, Ignas Ramošauskas, Denisas Kristininas, Žygimantas Šeštokas ir Jokūbas Gintvainis. Panevėžio Lietkabelis dabar iš trijų taškų zonos pataikantis Karlis Babkauskas, Darius Griškėnas, Edgaras Ulanovas, Mindaugas Kupšas ir Vaidotas Volkus. Babkauskas dabar yra pelnęs 16 taškų, 10 yra Mindaugo Kupšio sąskaitoje, tai yra rezultatyviausi Lietkabelio krepšininkai. Sakaluose išsiskiria 13 surinkęs Žygimantas Šeštokas, 12 pradėjo Aivaras Kiaušas. Na, pagal statistiką per pirmosius du kėlinius gerokai taikliau Lietkabelis meta dvitaškius 16 iš 24, ir tai yra 67% taiklumas. Vilniaus Sakalai pataikė 12 iš 27, 44% dvitaškius meta Vilniaus Sakalai. Ir tritaškiai, abi komandos pataikė 3 tritaškius iš 8, tai buvo per pirmosius du kėlinius. Ir įdomu, kad visus tris tolimus metimus Lietkabelio komandoje pataikė Karlis Babkauskas, o Sakalose Žygimantas Šeštokas. Daugiau visą statistiką daugmaž. Panaši, tarkime, atkovoti kamuoliai 17-15 priekyje Sakalai. Perimti kamuoliai 2-2, lygybė pražango 6-6. Tik pagal rezultatyvus perdėmą 8-7 priekyje Lietkabelis, tačiau labiau pranašumas Lietkabelio išryškėjo pagal klaidas. 2 klaidos prieš 6. 6 kartus suklydo Vilniaus Sakalai. 51-41, 10 taškų skirtumų pirmauja Lietkabelio krepšininkai. Jokūbas Gintvainis, Ignui Ramošauskui. Gintvainis prie 3 taškų zonos. Ir Ramošauskui perdavimas po krepšių. Ramošauskas pelno 2 taškus. Šiaulietis, atstovaujantis Vilniaus Sakalus, sezonui ruošiasi su Šiauliais, tačiau galiausiai persikelia į tą komandą, kurioje to miesto komanda, kur dabar studijuoja Vilniuje. Studijuoja Ignas Ramošauskas, o čia fanfaros po kiekvieno taiklaus. Lietkabelio krepšininkų metimo 53-43. Aikštės šeimininkai išlaiko tą dviženklį pranašumą. 16 taškų jau yra pelnęs Karlis Babkauskas, 14 surinkęs Mindaugas Kupšas. Babkauskas prie 3 taškų zonos. Šiandien Babkausko reikia pagirti už tos tolimus metimus, tačiau kas svarbiausia, kad Babkauskas nemeta jų, tarkime, nusivaręs iš karto į varžovo aikštės pusę, išlaukė savo šanso ir taiklumas tikrai yra labai geras. Babkausko šiandien atakuojant iš tolimos distancijos, 4 tolimi metimai iš 5, 1 dvitaškis iš 3, 2 pataikytos baudos iš 2. Ir 3 rezultatyvus perdavimai Karlio sąskaitoje. Na, o tritaškiai tikrai puikiai šiandien lenta, kabutėse Lietkabelio įžaidėjui. Visus 4 komandos tritaškius pataikė šiandien Karlis Babkauskas.
Visa komanda, įskaitant ir netaiklų Babkausko tolimo metimo, prametė šiandien 5 kartus iš 3 taškų zonos. Aivaras Kiaušas atmeta kamuolį atgal, čia Žygimantas Šeštokas, snaiperio savybės tikrai turi jis, tačiau šį kartą Šeštoko metimas netaiklus. Kamuolys net nelietė lanko, o Denisas Kristininas laiku jo ištraukti lekiančio į uždarbį nebesuspėjo. Į žaidėjo poziciją Edgaras Ulanovas, na, žinoma, tai tik dabar persivaro kamuolį į kitą aikštės pusę. Edgaras Ulanovas, žinoma, į žaidėjas yra Karlis Babkauskas, o Darius Griškenas smeigia dar vieną tolimą bombą. 56-43 ir tai tikrai yra rimta paraiška šiandien pabandyti atitolti jau antrosios mačo dalies pradžioje. Jokubas Gintvainis su tuo sutikti nenori, tačiau šiandien Jokubas netaiklus atakuodamas apskritai. Ir iš dviejų, ir iš trijų taškų zonos Gintvainis prametė visus 4 dvitaškius ir pataikė 1 tritaškį iš 3 ir 3 baudas iš 4. Pasiekė tikslą 4 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Ir 6 taškus yra surinkęs Jokubas Gintvainis. Virginijaus Sirvydžio pagalba Romualdui Petroniui, abu turi ką pasakyti ir vienas ir kitas. Sakalų komandos treneris dabar Kasparas Vecvageras keičia Karlį Babkauską į žaidėjų rokiruotę Lietkabelio ekipoje. Vecvageras šiandien surinkęs 3 taškus, Babkauskas 16, na galbūt jaučia dar greičiausiai traumas padarinius Kasparas Vecvageras. Pastarosius rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis nerungtyniavo Vecvageras svečiuose, o dabar jau įras Lietkabelio ekipoje, tačiau Babkauskas, žinoma, tikrai neblokos formos ir į pieno žvaigždžių komandos krepšį taip pat pelnė nemažai taškų, dabar jau yra komandos lyderis rungtynėse su Sakalais. Ir rungtynių arbitrai. Šiandien yra Antanas Ramanauskas, Linas Masiulis ir Danielius Banzevičius. Dabar būtent jie fiksuoja, kad kamuolys atitenka Lietkabeliui. Rungtynių komisaras Rimas Vitkus. Žydrūnas Valuckis nuo atsarginių žaidėjų suolo kelią ir buvusi Vilniaus Sakalų. O dabar Lietkabelio komandos krepšininką Edvina Jezukevičių. Jezukevičius keičia Vaidoto Volku. Vaidotas Volkus yra sunkusis krašto polėjas, Jezukevičius, na, labiau vidurio polėjas, tačiau, žinoma, gali žaisti ir sunkioje krašto polėjo pozicijoje. Jezukevičiaus ūkis yra 2,7 m. O dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, vėl nepataiko Jokubas Gintvainis, pražango šiame epizode rungtynių arbitrai neišžvelgia. Ir 11 taškų pirmauja Lietkabelis. Ulanovui dažnai atrodo tenka persivarinėti kamuolį į varžovų aikštės pusę. Užspaustas dabar Ulanovas. Ir Vilniaus Sakalai kamuolį perima Žygimantas Šeštokas. Jokubas Gintvainis. Greita ataka, perdavimas Kiaušui. Ir Kiaušo metimas taiklus. Minutės per traukėlės. Dabar prašo panašu, kad Lietkabelis ir Žydrūnas Valuckis. Abi ekipos jau baigė pasirodymus kitose lygose, tai yra Lietuvos krepšinio federacijos taurės turnyre, ne lygoje, turnyre, na ir taip pat Baltijos krepšinio lygoje. Ten pasirodymas buvo panašus, tiesa Lietkabelis sėkmingai žaidė pirmajame etape, B grupėje antroji vieta, 8 pergalės, 2 pralaimėjimai. Aukščiau buvo vienintelė Tartu universiteto ROK ekipa, Vilniaus Sakalai žaidė
C grupėje ir ten tarp šešių ekipų užėmė ketvirtąją vietą, pateko į kitą etapą, tačiau ir tikrai neblogai pasirodė Sakalai. 5 pergalės, 5 pralaimėjimai tiek pat turėjo ir Atviras Tarvas, ir Rygos Barons Kvartals. Barons Tarvas ekipa pateko į apskritai į Baltijos krepšinio lygos ketvirtfinalį, Barons Kvartals pateko į pusfinalį. O Sakalai tiek pat pergalių ir pralaimėjimų turėjo kiek šios komandos, tačiau blogesnis tarpusavio rungtynių rezultatas ir užimta ketvirtoji vieta. Prienai C grupėje triumfavo 10 pergalių ir ne vienos nesėkmės, o po to top 16 etape ir Lietkabelis ir Sakalai iškovojo po vieną pergalę ir patyrė po 5 pralaimėjimus. Lietkabelis liko paskutinis E grupėje, o Sakalai F grupėje užėmė taip pat ketvirtąją vietą ir į tolimesnės kovas nepateko. Taigi, žinoma, dabar svarbiausios yra kovas Lietuvos krepšinio lygoje Vilniaus Sakalai. Kaip ir nieko nebelėmė, Sakalams nieko nebelėmė. Likusios rungtynės, jie dar žinoma gali pabandyti, galbūt aplenkti ir tos pačius Baltus ir Lietkabelį, tačiau atkrintamasis rungtynių varžybos jau nebeturi šansų patekti, Lietkabelis dar žinoma pakovos dėl tos vietos pirmajame aštuonete. Rolandas Matulis keičia Igną Ramašauską. Ramašauskas sėdęs ant atsarginių žaidėjų suolo, o Lietkabelį atrodo taip pat. Ant atsarginių žaidėjų suolo dabar sodinamas Darius Griškenas. 58-47, 11 taškų persvarą turi Lietkabelis. Aivaras Kiaušas į baudos aikštelę per kelis varžovus ir atrodo šis sužingsniuoja. Dabar Sakalų krepšininkas iš karto pripažindamas savo klaidą. Daug buvo varžovų greta Aivaro Kiaušo ir tiesiog veržėsi į tą varžovų minę. Dabar Aivaras ir tai privertė jį suklysti. Šiandien Aivaras Kiaušas yra pelnęs 14 taškų. Jo sąskaitoje 3 atkovoti kamuoliai, na mažokai kaip komandos lyderiai pagal šią statistiką, tačiau tai kompensuoja Ramašauskas ir Matulis. Jie nusiėmė po 6 kamuolius. Kiaušas pagal šią statistiką yra trečias ir Kiaušas suklydo antrąjį kartą. 2 klaidas padarė ir Ramašauskas. 3 minutės 40 sekundžių lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Taigi dar apie 13,5 minutės iki rungtynių pabaigos. Greičiausiai gali, žinoma, būti ir pratesimas. Dabar Denisas Krestininas atkovoja kamuolį po netiklaus komandos draugo metimo, tačiau galiausiai Krestinino antrasis bandymas tikslo nepasiekė. Edgaras Ulanovas prie 3 taškų zonos, na, žaidėjo pozicijoje Ulanovas tikrai atrodo kaip ir tokioje yra, na, žinoma, jis rungtyniauja galbūt lengvojo krašto polioje vietoje, tačiau varinėjasi kamuolį į varžovą. Aikštės pusė taip mažiau praranda jėgų. Ir Kasparas Vecvagaras, ir Karlis Babkauskas, ir jie gali atakuoti. Ir žinoma, tas pats Edgaras Ulanovas pats gali atakuoti. Ir 2 taškus pelno jis 60-47 minutės pertraukėlės prašo Romualdas Petronis. Sakalai gražino kamuolį žaidimą po minutės pertraukėlės, kurios paprašė Romualdas Petronis. Ir Vilniaus Sakalams iki sezono pabaigos lieka 3 rungtynės. Dabar su Lietkabeliu skaičiuojant, žinoma, ir šias lieka po to Palanga 3, bet svečiuose kovo 30 dieną šeštadienį ir po to dvikova su Prienai savo aikštėje balandžio 12.
ir sezonas baigsis Vilniaus Sakalams, taigi dar galimybė iškovoti 3 pergalės ir pakilti iki 9 vietos. Teorinių šansų yra, tačiau reikia, kad sukluptų ne tik Lietkabelis, tačiau ir Kauno LCU Baltai. Vis dėlto galima, čia kaip dabar buvo pasirengęs įdėti iš viršaus Tauras Jogėlą. Nepavyko to padaryti, tačiau ataka tikrai buvo graži. Rolandas Matulis Lukui Kazlauskui. Taigi teorinių šansų yra pakilti iki 9 vietos. Na, reikėtų pagirti Vilniaus Sakalus žaidžiant be pinigų visą sezoną. Iškovoti 4 pergalės jau dabar. Ir atkakliai kovoti dėl kitų pergalių tikrai yra fenomenalu ir verti pagarbos. Yra Vilniaus Sakalų krepšininkai ir žinoma treneris Romualdas Padronis, kuris nepabėgo visą sezono metu. Krepšininkam, galbūt jiem jauniem, kaip Jakubas Gintvainis sakė, atlyginimas nėra svarbiausia, tiesiog reikia rungtyniauti. Man, kad galėčiau, kad gaučiau žaisti, tai man yra svarbiausia. Romualdas Padronis yra vyriausias treneris ir jam, žinoma, atlyginimas taip pat yra svarbus. Treneris, kuris galėtų sulaukti ir daugelio kitų komandų pasiūlymų, tačiau visą sezono metu Romualdas Padronis liko Vilniaus Sakalų ekipoje. Tuo tarpu Lietkabeliui iki šio sezono pabaigos lieka taip pat nedaug rungtynių dabar su Sakalais. Ir po to lauks Lietkabelio dvikova su Utenos Juventus. Tai bus taip pat šeštadienį, kovo 30 dieną. Ir tai bus paskutinėsios Lietkabelio komandos rungtynės šiame reguliariajame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Taigi reikia laimėti šiandien Lietkabeliui ir laimėti prieš Utenos Juventus, bei tikėtis, kad Kėdainių Nevėžis neiškovos pergalių. Tokiu atveju 8 vietą užims būtent Lietkabelis reguliariajame sezone. Nevėžiui lieka rungtynės su Šiauliais ir dvikova su Neptūnu. Taigi šansų, kad Nevėžis nelaimės tų rungtynių, tikrai yra. Jokūbas Gintvainis persivara kamalį į varžovo aikštės pusę. Perdavimas po krepšiu ir Denisas Kristininas pelno 2 taškus iš po krepšio. Rezultatyvus perdavimas Jokūbui Gintvainiui, tai yra 5-asis jaunajam Sakalų komandos įžaidėjui. Minutė ir 5 sekundės lieka iki 3 kelnio pabaigos. 60-51, Vaidotas Volkus 1-1 su Denisu Krestininu. Atmestas kamuolys atgal Karliui Babkauskui, Babkauskas atgal Volkui. Volkaus metimas iš krašto pasiekia tikslą. Panevežietis grįžęs iš Ispanijos, kur bandė krimsti legionieriaus duoną. Ten matyt nebuvo ji tokia saldi ir nebuvo galbūt tokia trapi. Kartį buvo legionieriaus duona ir teko sugrįžti į savo gimtoje miesto komandą, kuri, ko gero, taip pat turi finansinių problemų. Žydrūnas Valuckis sakė, kad greičiausiai ne iš gero gyvenimo tenka atsisveikinti su savo lyderiais, na, su tuo pačiu Arnu Butkevičiumi. Tačiau Lietkabelis taip pat kovoja ir ta ekipa, žinoma, kuri pradėjo sezoną, buvo galingesnė. Vis dėlto prie jos pridėjus tą patį Vaidotą Volkų, Edgarą Ulanovą, tikrai galėjo būti galinga Lietkabelio ekipa. Ir kodėlgi ne, kodėlgi nepakovojus dėl vietos pirmajame ketvirtuke, dabar tenka kovoti dėl pozicijos tarp 8 stipriausių Lietuvos krepšinio lygos komandų. 21 sekundė ir 40-osios iki 3 kelnio pabaigos Lietkabelis pasirengęs išmesti kamuolį iš už galinės linijos. Tai darys dabar, atrodo, kad Karlis Babkauskas. Ne, prie baudų metimų linijos Vaidotas Volkus metamos baudos, nes, kaip pasirodė, tai yra 5 komandinė pražanga Sakalams, greičiausiai taip. Nors šviesventėje vis dar dega 4, galbūt rungtynių arbitrų sprendimas buvo tai, kad metant prasižengė prieš Vaidotą Volkų Sakalai, greičiausiai taip ir yra, nes ir Lietkabelis ir Sakalai, bent jau kaip skelbė rungtynių šviesventėje, yra prasižengę po 4 kartus. Trečiajame mačo ketvirtyje. Jokūbas Gintvainis ilgai nesiskiria su kamuoliu, tai bus paskutinioji ataka trečiajame kelinyje. Gintvainiui užtvara dabar atrodo nestato nei vienas, nei kitas komandos draugas ir Jokūbas Gintvainis suklysta iš labai toli. Karlis Babkauskas meta netaikliai, susigadina savo statistiką dabar Babkauskas. 4 tolimi metimai iš 6. O tuo tarpu Jokūbas Gintvainis praranda antrąjį kamuolį, 5 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje, 6 taškai ir dabar
dviejų minučių pertraukėlę tarp kėlinių. Paskutinysis ketvirtis startavo Vilniaus Sakalų komandos penketukas. Lukas Kazlauskas su kamuoliu dabar, taip pat aikštėje Saulius Kulvietis, dėjimas iš viršaus Ignas Ramašauskas, taip pat Aivaras Kiaušas ir Žygimantas Šeštokas. Toks yra Vilniaus Sakalų penketukas, pradėjęs lemiamo mačo ketvirtį. Panevėžio Lietkabelis, Karolis Babkauskas, Edvinas Jezukevičius, Darius Griškėnas, Vaidotas Volkus ir Tauras Jogėla. Jogėlos metimas ir taiklus dabar Tauras Jogėla. 65, 53, 10 taškų. Buvo tiek pat, kiek ir po pirmųjų dviejų kelinių. Taigi išvada viena, kad per trečiąjį ketvirtį Lietkabelis savo pranašumą išlaikė. Ta dviženklį, ta tokį saugesnį. Tačiau 10 taškų šio laikinėme krepšinėje tikrai galima sakyti, kad nieko nereiškia ir Vilniaus Sakalai dar pasikapo. Šiandien iš 3 taškų zonos Žygimantas Šeštokas sudėtingas metimas jau reikėjo skubėti. Dabar Šeštoko Evras Kiaušas ilgai užstrigo su kamuoliu varžovų gynyboje ir baigėsi ataka tuo, kad tiesiog kamuolys neliečia lanko ir atitenka dabar Panevėžio Lietkabeliui. Tauras Jogėla į baudos aikštelę, dešinė ranka dabar ilgai išsilaikė ore ir neteisus Ignas Ramašauskas. Toks yra rungtynių arbitrų sprendimas, stos prie baudų metimų linijos Tauras Jogėla. Šiandien Tauras nemetė baudų apskritai, kol kas 8 taškai yra Tauro Jogėlo sąskaitoje, 7 atkovoti kamuolyje, tai yra vienas geriausių rezultatų. Lietkabelyje šiose rungtynėse Edgaras Ulanovas taip pat atkovojo 7 kamuolius prie baudų metimų linijos Tauras Jogėla. Pirmąją baudą pataikantis, antroji Jogėlos bauda taip pat taikli, 67-53, 14 taškų skiria komandas, Lukas Kazlauskas kitoje aikštės pusėje ir ten pasitinka Lietkabelio, galima sakyti, aikštės gynyba, kurią dabar naudoja. Šeimininkų ekipa Lukas Kazlauskas, dar vienas sudėtingas metimas, daug tokių sudėtingų metimų metą. Sakalų krepšininkai čia perdamas po varžovų krepšių ir Tauras Jogėla nepagauna komandos draugo perdamo ir iš karto kyla Jogėlos ranka į viršų. Atsiprašau, sako Tauras Jogėla už tai, kad geras sumanimas buvo, tačiau sugadinau visą taką. O Aivaras Kiaušas po krepšių. Be jokių ceremonijų dabar stabdė savo varžovą Edvinas Jezukevičius, nebuvusi komandos draugą ir prie baudų metimų linijos siunčiamas būtent Aivaras Kiaušas. Netrukus Jokubas Gintvainis pasirodys aikštėje, Žygimantas Šeštokas keičiamas dviem žaidėjas, ko gero galima sakyti rungtyniaus dabar Sakalai. Gintvainis į žaidėjas bus Lukas Kazlauskas, rungtyniaus antruoju numeriu, nedidukas krepšininkas yra Lukas Kazlauskas. Jau, jis yra 1,86 cm, kai tuo tarpu Kubas Gintvainis žaidžiantis į žaidėją poziciją yra 1,91 cm. Aivaras Kiaušas pataiko antroje baudą. Rezultatyviausiai krepšininkai Sakaluose yra būtent Aivaras Kiaušas, pelnė 16 ir 15 pridėjęs Žygimantas Šeštokas. Lietkabelio gretose išsiskiria 16 taškų pelnės Karolis Babkauskas, 14 Mindaugas Kupšas, 10 Tauras Jogėla. Žingsnius fiksuoja rungtynių arbitrai. Antanas Ramanauskas duoda kamuolį Aivarui Kiaušui, o šis Jokubui Gintvainiui. Vėl Lietkabelis pasitinka. Ne, dabar jau atrodo, kad asmeninė gynyba bent jau išgaudyti visi. O dabar jau stoja gintis aikštę. Panevėžio Lietkabelis perdavimas prie 3 taškų zonos ir 3 taškis netaiklus, kurį metą dabar Lukas Kazlauskas atkovojo kamuolį Jokubas Gintvainis, tačiau pats atrodo ir ne, greičiausiai, kad taip, pats Jokubas Gintvainis ir pažeidžia taisyklės. Trečioji pražanga jam, Žygimantas Šeštokas turi tiek pat nuobaudų Lietkabelyje po 3 kartus nubausti Kasparas Vatsvagaras, Karlis Babkauskas ir Mindaugas Kupšas pašukdina savo varžovą. Dabar Darius Griškėnas ir pražanga vienam jų. Trečioji nuobauda Sakalam šiame kelnie. Vieną kartą nubaustas Lietkabelis prie baudų metimų linijos stoja Darius Griškėnas. Griškėno metimas taiklus. 68-55.
Šiandien Lietkabelio kapitonas, dabar pataikantis abi baudas. Prieš tai buvo įmetęs 2 iš 2, dabar 4 iš 4, 9 taškai iki tol buvo, dabar 11 ir 3 atkovoti kamuoliai. 2 dvitaškai iš 4, 1 tritaškis iš 2. 2 rezultatyvūs perdavimai, tokia yra Lietkabelio kapitono statistika. Netaiklus dabar Aivaro Kiaušo metimas. Viską gerai padarė Aivaras Kiaušas, prasiveržė po krepšiu, tačiau neįmetė. O Žygimantas Šeštokas netrukus grįš į aikštę. Svarbus krepšininkas, žinoma, Sakalams yra Šeštokas, snaiperis. Ir vienas vyriausių krepšininkų, vienas labiausiai patyrusių Sakalose. Jokūbas Gintvainis prasižengia prieš Karlį Babkauską. Gintvainiui tai yra jau ketvirtoji pražanga. Kiaušas keičiamas vietoje jo Šeštokas. Galbūt galvojau, kad galbūt bus pakeistas ir Gintvainis. Prasižengęs 4 kartus, tačiau lieka Gintvainis aikštėje. Beje, Sakalų komandai taip pat nubausta 4 kartus, taigi dabar kiekviena pražanga bus verčiama taškais. O Lietkabelis įgyjo jau 16 taškų pranašumą, 71-55. Na, žinoma, sudėtinga dabar yra Romualdui Petroniui, jis kaip treneris turi reikalauti iš savo komandos žaisti gerai, turi reikalauti maksimumo, o žinoma, ekipai negaunančiai atlyginimų tikrai nėra lengva rungtyniauti, gauna bloką dabar. Ignas Romašauskas, kokia taka ir dėjimas iš viršaus. Darius Griškenas blokavo dabar. Prieš tai Igno Ramašausko metimą, Ramašauskas norėjo baudo, norėjo pražangos varžovams, jos negavo ir po to labai gražiai taka. Idealus Karlio Babkausko perdavimas ir dėjimas iš viršaus, kurį atliko Darius Griškenas. Minutės per traukelį. Romualdas Petronis, Sakalų vyriausiasis treneris, sakė, kad visi yra sveiki, kuriuos turime. Šiandien atvyko 8 Sakalų krepšininkai į Panevėžį. Situacija stabiliai bloga, tokios buvo Romualdo Petronio mintis. Ir kalbėdamas apie varžovą, sakė, kad turi keletą gerų jaunų žaidėjų. Volkus prisijungęs nuo naujų metų taip pat daug komandai padeda. Ir mūsų ekipos yra tikrai panašios. Nuo sezono pradžios gerokai pasikeitusios, paliko keletas patyrusių žaidėjų. Ir pas juos ir situacija yra tokia pat. Ir šiandien Romualdas Petronis akcentavo gynybą. Ir paklausiau, kiekgi taškų būtų šiandien gerai praleisti, kiekgi norėtų Romualdas Petronis, kad praleistų taškų jo auklėtinį. Ir jis to neįvardijo, tiesiog sakė, kad reikia gintis taip, kaip kad tiesiog būčiau patenkintas ir Panevėžio Lietkabelio komandoje, beje, ir pats Romualdas Petronis yra rungtyniavęs dar tada, kai pats buvo krepšininkas, o Denisas Kristininas netrukus pakeis savo komandos draugą, jis rungtyniaus vietoje Luko Kazlausko. Lukas Kazlauskas vienas naujausių Sakalų krepšininkų, Denisas Kristininas taip pat, jeigu neklistų sezoną, nepradėjo Sakaluose, tiesiog atvyko į ekipą vėliau. Iš toli metą ir pataiko dabar Žygimantas Šeštokas, 76-58. Ir Karlis Babkauskas prieš Jokūbą Gintvainį, dviejų žaidėjų dvikova, šiandien, be jokios abejonės, laimi Karlis Babkauskas. Būtent Babkauskas dabar iš toli, laisvas Babkauskas ir taiklus metimas. Siunčia linkėjimus galbūt savo draugai dabar Karlis Babkauskas, pabučiuodamas ranką ir žiūrėdamas į tas ir galių tribūną, galbūt tiesiog apskritai. Tam
Cardinal Red Legend, atrodo taip yra parašyta ant Panevėžio Lietkabelio sirgalių vėliavos. 79-60, tolimas perdavimas ir traukia kamuolį dabar į aikštę Žygimantas Šeštokas, žaisdamas pasiaukojimą ir perima kamuolį Vilniaus Sakalai. Tiesiog padovanoja dabar jį Lietkabelis. 10 panevėžiečių klaida, Sakalai yra praradę šiandien 9 kamuolius. Dar vienas keitimas, Aivaras Kiaušas aikštėje vietoje Sauliaus Kulviečio. Šiandien Kulviečio pasirodymas neįtin lygis, jo sąskaitoje 2 taškai. Ne vieno atkovoto kamuolio. Neatrodo, kad taip, Kulviečio sąskaitoje 2 taškai. Dar kol kas nepavyko pasižymėti naudingesnių žaidimų šiam taip pat vienam Sakalų komandos naujokui. Iki to žaidėjų registracijos laikotarpio pabaigos atvykusio į Sakalų ekipą. Karlis Babkauskas šiandien snaiperis kaip įprasta. 5 tolimi metimai iš 6 Babkausko sąskaitoje. 5 atkovoti kamuoliai, 6 rezultatyvus perdavimai, na ir tikrai stulbinantis pasirodymas. Geras naudingumo balas turėtų būti jam. Ir Babkauskas keičiamas vietoje jo Kasparas Vecvagaras. Greičiausiai Babkauskas jau nebepasirodė šiandien aikštėje. Ir aplodismentai iš sirgalių. Patenkinti jie, kaip šiandien panevėžietis rungtynavo prie savos publikos. Ir tikrai šiame sezone atsiskleidė Karlis Babkauskas. Gali pataikyti iš toli ir jeigu jam tie tolimi metimai krenta, jis tikrai būna labai pavojingas. Jokubas Gintvainis į baudos aikštelę ir ten pražanga. Nejučiamis atitolo, Lietkabelis 82-60, toks rezultatas dabar 3 minutės 45 sekundės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos, ir galima sakyti iki rungtynių pabaigos, taigi minimalų planą Lietkabelis įgyvendina ir iškovos šiandien 7-ąją pergalę, 12 pralaimėjimų ir pagal šią statistiką bandys vytis Nevėžio 8 pergalės 10 nesėkmių ir pabandyti iššokti į tą nuvažiuojantį traukinį. Patekti tarp 8 stipriausių komandų, kurios kovos Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinaliai. Tačiau pirmiausia minutės pertraukėlė. Žydrūnas Valuckis prieš dvikovą sakė, kad šiandien žaisime pajėgiausios sudėties, būtinai bandysime iškovoti pasiekti revanšą. Ir apie varžovą sakė, kad jie eina kovoje, nežiūrint į savo bėdas. Tai tikrai yra vertas pagarbos varžovas. Išskyrė Rolandą Matulį. Žydrūnas Valuckis sakydamas, kad tai yra tarsi geras generolas, kuris priverčia kovoti visą komandą. O šiandien mes bandysime žaisti kaip visada per Mindaugą Kupšą. Kai sėdės ant atsarginių žaidėjų suolo, galės pasireikšti kiti ir galbūt žaidimas bus judresnis. Tokias buvo Žydrūno Valuckio mintis prieš rungtynes. Kol kas atrodo, kad pagal rezultatą galima sakyti, kad viskas pasiteisino. 82-62, 10 taškų persvarą turi Lietkabelis. Ir jau galima sakyti, kad laimės greičiausiai šias rungtynes. 20 taškų nėra lengva išbarstyti per 3 minutės 31 sekundę. Vaidotas Volkus sės ant atsarginių žaidėjų suolo ir Kupšas jau sėdi ant jo, šiandien pelnęs 14 taškų. Taip pat Kupšas atkovojo 4 kamuolius, 7 dvitaškiai iš 9.
Karlis Babkauskas taip pat jau gavo poilsio. Šiandien Babkauskas sąskaitoje 19 taškų, 7 rezultatyvus perdavimai, vos viena klaida, 3 pražangos, 5 atkovoti kamuoliai, 1 dvitaškis iš 4, 5 tritaškiai iš 6 ir 2 dvitaškiai, 2 baudos iš 2. Prie baudų metimo linijos Aivaras Kiaušas. Kiaušas pirmąją baudą pataiko. Jis yra rezultatyviausias savo sąskaitoje, savo komandoje. Ne, vis dėlto netikliai buvo pirmoji bauda. 17 taškų yra Aivaro Kiaušo sąskaitoje. Už jį rezultatyvesnis vienintelis Žygimantas Šeštokas. Įmetęs 18 ir tie du krepšininkai yra pelnę 2 ženklių taškų skaičių vieninteliai. Sakalų ekipoje Lietkabeliui 19 taškų pelnė Babkauskas, 18 Griškėnas, 14 Kupšas ir 10 Jogėlo. Tikrai šiandien komandinis krepšinis Lietkabelyje ir daug lyderių, kurie keičia vienas kitą, imdamės iniciatyvos paeiliui. Gintvainių užtvarą dabar bando statyti Ignas Romašauskas, perdamas į kraštą, Aivaras Kiaušas ištolioje, metimas netaiklus ir atkavoja kamuolį Lietkabelis Jogėlą. 2 minutės 45 sekundės lieka iki rungtynių pabaigos. Ir Kasparas Vecvagaras, Edvinas Jezukevičius, Darius Griškėnas, Tauras Jogėlą ir Edgaras Ulanovas. Toks yra Lietkabelio penketukas, Vecvagaras ilgai nesiskiria su kamuoliu, atrodo bando laikyti jį kuo ilgiau ir po to atakai bėgant į pabaigą po krepšių lenda Tauras Jogėlą, tačiau baudos aikštelėje suklysta, net atlikdamas netikslų perdėmą savo komandos draugui. Visas 3 minutės pertraukėlės išnaudojo Romualdas Petronis. Žydrūnas Valuckis šiandien paprašė vienos antroje mačo dalyje ir galbūt jau 2 minutės pertraukėlių nebereikės. Žiūrime į rezultatus kitose arenose. Galite stebėti taip pat transliaciją per sportotv.lt. Kauno LSU Baltai Šiauliai 45-62, ten vyksta trečiasis kelinys ir kol kas panašu, jog Šiauliai kontroliuoja mačo eigą ir yra daug arčiau pergalės. Marijampolės Sūduva Mantinga, Kauno Aistės LSU 74-73. Lietuvos moterų krepšinio lygos rungtynėse labai atkakli kova verda ir ten lieka 46 atrodo sekundės iki ketvirtoje kelnio pabaigos, taigi galbūt ten neužteks ir to laiko, kuris yra numatomas. 40 žaidimo minučių, daugiau tiesiog atrodo, kad dvikovų šiuo metu nėra Lietuvos krepšinio lygoje. Būtent tos dvejos rungtynės tarp LSU Baltų Šiaulių ir Lietkabelio Sokolų. O vakar dvejos rungtynės įvyko, Prienai 78-74, nugalėjo Utenos Juventus, Kėdainių Nevėžį 68-83 pralaimėjo Pasvalio Pieno žvaigždėms. Prienai ir Nevėžį žaidė namie. Jokūbas Gintvainis. 82-67 perdavimas Ignui Romašauskui. Prieš Romašauską dabar pražanga. Kai kurie atrodo sirgaliai jau stojasi iš savo vietų ir bando palikti areną, kad galėtų anksčiau išvažiuoti. Nepaplos jie savo komandai, nepadėkos už šią pergalę. 82-67 kol kas toks rezultatas, 15 taškų skiria komandas. Ignas Romašauskas nepataiko baudos metimo. Šiandien Ignas nemetė baudų. Jo sąskaitoje 10 taškų. Ir 7 atkovoti kamuoliai, antroje pataiko 11, dabar yra surinkęs Ignas Romašauskas ir jis yra trečiasis krepšininkas Sakaluose, šiandien pelnęs 2 ženklių taškų skaičių, daugiausiai atkovoti kamuolių yra pas Rolandą Matulį, 8. Ignas Romašauskas nusiėmė 7, Lietkabelio komandoje 8 kamuolius atkovojo Jogėlą, po 7 Griškėnas ir Ulanovas. Ir prie baudų metimo linijos. Edgaras Ulanovas pataikantis baudą dabar, jo sąskaitoje 7 taškai,
labai aktyviai pradėjo šias rungtynės atkiras Ulanovas, tačiau galiausiai tie šeši taškai liko ilgam. Nepataiko Ulanovas, tačiau atkovojo kamuolį Tauras Jogėla. Ir šiandien šis krepšininkas tikrai puikiai kovoja dėl atšokusių kamuolių. Devintasis jau atkovotas kamuolys. Ir tai yra geriausias rezultatas apskritai šiuose rungtynėse. Dar vienas metimas taiklus. O čia patenkinti didžiai šiuose rungtynėse. Tenkinti Lietkabelio sėkmę 85-68. Mes laimėjom, girdisi Panevėžio CD Arenoje, taip šiandien Lietkabelis švenčia pergalę. Galutinis rezultatas 85-68, tai Lietkabelio komanda yra 7-asis laimėjimas, 12 nesėkmių Lietkabelio sąskaitoje ir artėja panevėžiečiai prie Kėdainių Nevėžio. Na, o šias rungtynes jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vitkevičius. Su jumis atsisveikinu, sveikinu žinoma panevėžiečių su pergale ir linkiu nenusiminti Vilniaus Sakalų sirgaliams. Tai, ką darote šiame sezone, kalbu apie krepšininkus, trenerius, tai tikrai yra fenomenalu. Iki!